Niekas neturi didesnės meilės už šią. Atiduoti gyvybę už savo draugus. 1941 Liepos pabaigoje, kuomet lagerio vyresniojo nurodymų buvo atrinkti bado mirčiai kaliniai, Massimiliano Marija Kolbė spontaniškai pareiškė esąs pasiruošęs numirti už vieną iš jų. Visa tai įvyko Aušvico koncentracijos lageryje, kur per paskutinį karą buvo pasmerkti mirčiai apie 4 milijonai žmonių. Tarp kurių ir Dievo tarnaitė Edith Stein. Nepaklusnumas Dievui, gyvenimo kūrėjai, kuris pasakė nežudyk, šioje vietoje iššaukė nepriepiamas daugelio nekaltųjų žudynės. Mirties vietoje tėvas Massimiliano Kolbė atkovojo gyvenimo teisę vienam iš nekaltų žmonių, vienam iš 4 milijonų. Šis žmogus František Gojonček, dar gyvas ir tarp mūsų. Aš esu Frančisko Ganjončikas, žmogus, kuriam tėvas Kolbė išgelbėjo gyvybę. Buvau kartu su juo 14 Aušvico koncentracijos lagerio bloke iki pat jo kankinystės dienos. Mano numeris buvo 5659. Fino al giorno del suo martirio. Il mio numero era 5659. Apie tėvą Kolbę galiu pasakyti, kad jis buvo geras žmogus. Ir visiems skleidė ramybę. Kadangi jis neslėpė savo kunigystės, tad nacistų buvo nekenčiamas ir šie jam skirdavo sunkiausius darbus. O kuomet nepajėgdavo jų atlikti, jį gyvuliškai plakdavo. Kelis kartus buvo priversti jį nusibaigusi vilkte parvilkti baraką. Yra žinoma, kas įvyko tą tragišką dieną, 41 Liepos pabaigoje. Darbų metu pavyko pabėgti vienam kaliniui. Jis priklausė mūsų 14 blokui ir todėl mes tapome nacistinio atkeršijimo objektu. Lagerio vyresnysis mus sukvietė išsirikiuoti aikštėje. Žinojome, kas mūsų laukia. 10 iš mūsų buvo pasmerkti mirti bado bunkeryje. Tarp tų 10 buvau taip pat ir aš. Dėmesio. Dešimt iš jūsų bus išrinkti numirti iš bado. 5 žingsnius į priekį. Ne, mano vaikai, aš turiu mažų vaikų. Pirmyn. Mano vaikai, pasigailėkit. Neįkirėk. Stok į eilę. Leiskite, prašau.
Pagailėkite mano vaikų. Stok į vietą. Kas yra? Leiskite, prašau, man užimti jo vietą. Kas tu esi? Katalikų kunigas. Mano vardas tėvas Kolbė. Gerai. Tėvas Kolbė išgelbėjo man gyvybę. Mano atsisveikinimas buvo vien tik žvilgsnis. Nei vienas iš dviejų nebuvo pajėgus ką nors pasakyti. Kartu su kitais kaliniais jis buvo nuvestas į 13 numerį pažymėtą bloką, vėliau pakeistų į 11. Ten jie buvo išrengti, sumesti į celę, kur buvo laikomi alkani. Jie buvo nuteisti mirti iš troškulio ir alkio. Iš kalėjimo, kuriame jie buvo uždaryti, tamsos girdėjome sklindant maldų, giesmių ir raudų garsus. Pamažu balsai gesdavo. Nuteistieji vienas po kito sulaukdavo mirties. Prabėgus 2 savaitėms dar buvo likę gyvi 4 iš jų, tarp kurių ir tėvas Kolbė, kuris tęsė savo maldą. Lagerio valdžiai atrodė, kad visą tai per ilgai užsitęsė. Tai juos neramino taip pat dėl tos priežasties, kad celė turi būti atlaisvinta kitoms aukoms. Todėl buvo nuspręsta panaudoti karbolio rūgšties injekcijas. Mirtis įvyko akimirksniu. Buvo 41 rugpjūčio 14. Tie, kurie trumpas akimirkas turėjo galimybę jį matyti prieš sudeginimą ir pelenų užbarstymą, prisimena, kad jo veidas spindėjo ramybę. Tėvo Kolbės kankinystė, kaip galėjo suvokti nepažįstantis nuolankaus pranciškono gyvenimo, buvo ne kas kita kaip paskutinis žiedas. Galutinis veiksmas pilnutinai žmonių tarnystėje praleistos egzistencijos. Gimęs Lenkijoje vargingoje darbininkų šeimoje, būdamas dar visai jaunas įstojo į seminariją. Iš čia buvo išsiųstas Roman į mažųjų brolių konventualų kolegiją ir būtent Romoje 1917 spalio 17 sulaukęs vos 23 metų kartu su kitais 6 ordino broliais įkūrė nekaltai pradėtusios kariuomenę. Asociacija, kurios tikslas buvo atversti labiausiai nuo Dievo nutolusias sielas per nekaltai pradėtos mergelės užtarimą. Jaunatviška intuicija, beveik utopija, kuri taps visą jo gyvenimo programa. Šiandien šiai kariuomeniai priklausančių yra beveik 3 milijonai pasklidę po visus kontinentus. Kelis kartus pastaraisiais metais buvo sugrįžęs į 14 Aušvico baraką, kuriame kartu su tėvu Massimiliano Kolbe išgyvenau dramatiškiausias savo gyvenimo dienas. Apie jį galiu pasakyti, kad jis buvo šventasis. Ne vien todėl, kad jis mirė kaip šventasis, bet ir todėl, kad kaip šventasis ir gyveno. Jis buvo mūsų bloko siela.
Šalia jo viskas nors jo ko nors prašantis būdavo arba iš jo laukdavo bent trupučio vilties. Niekada jo nemačiau liūdno ar pasidavusio nevilčiai. Kuomet jautėmės prislėgti ir nusivylę, jis mums padėdavo atlaikyti išbandymus. Mums sakydavo, kad karas pasibaigs ir mes sugrįšime į savo namus. Jis meldėsi visada. Kartais ir mes prisijungdavome prie jo maldų. Bloke jis buvo visiems žinomas, taip pat ir nacistams, kurie jo nekentė. Jis maloniai sakydavo, kad yra katalikų kunigas. Diceva con dolcezza che era prete cattolico. Pašventintas kunigu 1919 sugrįžta į Krokovą ir entuziastingai atsiduoda nekaltai pradėtosios kariuomenės programos įgyvendinimui. Daugybė sunkumų ir nesusipratimų sukūrėje, jam pavyksta įgyvendinti savo idealus. Ir 1927 metais Varšuvos apylinkėse Niepokolanov vietovėje įkuria nekaltai pradėtosios miestą, kuris pastatomas tėvo Kolbės ir pirmųjų savanorių užsidegimų bei triūsų. Ma le macchine stampatrici che diffondono in centinaia di migliaia di copie i giornali con la parola del Vangelo sono per il tempo le più moderne. Čia karaliaujantis neturtas yra pranciškoniškas, tačiau spausdinimo mašinos, kurios 100 000 kopijuoja žurnalus su Evangelijos žodžiais, tame laikmetyje buvo moderniausios. Tiems, kas gyrė tėvio Kolbės darbą, jis atsako, kad lyginant su Kominform, tai gana smulkmena. 1930-aisiais nekaltai pradėtosios miestas įsiplečia iki pat Ramiojo vandenyno pakrančių, nes tėvas Kolbė kartu su dar 4 ordino broliais išsilaipina Japonijoje. Ir vos per daugiau nei 1 metų laikotarpį Nagasakio kalne be darbininkų brigadų ir be kapitalo, toli nuo tų, kurie jam siunčia kiekvieną dieną apvaizdos dovanas, įkuria naują miestą. Mugenzai no Sono, kas išvertus reiškia nekaltai pradėtosios sodą. Jo centre koplyčia, spaustuvė, konferencijų salė, kurioje pradeda dialogą su šintuistų ir budistų pasauliu. Pasirodo pirmosios publikacijos japonų kalba žurnalas nekaltai pradėtosios kariuomenė. Pasiekia 50 000 kopijų skaičių. Ką turi daryti, rašo jis provinciolui, apsiriboti į Japoniją ar išplėsti kariuomenę visame pasaulyje? Akistatoje su plintančio ateizmu man niešti rankas. Jo svajonė yra įkurti nekaltai pradėtosios miestą kiekvienoje tautoje, bet jo kūnas nuo pat vaikystės paženklintas sunkios ligos net laiko didelio triūso. 1936 metais galutinai sugrįžta į tėvynę, į pirmąjį miestelį, kuris jam esant toli įstabiai sužydė. Čia bendruomenėje gyvenant pranciškonų jau yra daugiau nei 500. Karo išvakarėse buvo girdima sakant, kad Maskvos centre bus iškelta nekaltai pradėtosios statula, bet prieš tai jo laukia naujas išbandymas. Kuomet nacistų būriai įsiveržė į Lenkiją, Niepokolanov užimamas, o tėvas Kolbė areštuojamas kartu su kitais savo ordino broliais. Tai išbandymas, kurį jis numatė. Aušvico koncentracijos lageris. Cieszę się bardzo, że znów znalazłem się na ziemi włoskiej, w Rzymie. Cieszę się, że mogę wziąć udział na kanonizacji błogosławionego ojca Maksymiliana Marii Kolbę. Esu Italijoje, kad dalyvaučiau palaimintojo Massimiliano Kolbės, mano išlaisvintojo iš mirties Aušvico koncentracijos lageryje, paskelbimo šventojo iškilmėse. Yra sunku išreikšti jausmus, kuriuos patiriu dėl šio įstabaus įvykio. Dalyvauti šventumo paskelbime to žmogaus, kurį aš pažinojau ir kuriam esu skolingas gyvenimą. Žmogaus, nuo kurio kankinystės pilnatvės liudytoju esu ir aš. Dėkoju viešpačiui, kad iki šios dienos gyvenu ir galiu stebėti šio teisėjo triumfą
bei išbraukti iš atminties prisiminimą apie tas tragiškas karo dienas ir apie mirties bunkerį. Esu čia, kad paliudyčiau tėvo Massimiliano Kolbės šventumą, kuris kartu su fiziniu gyvenimu man padovanojo taip pat ir dvasinį. Esu čia, kad palaiminčiau šią dieną, kurią Dievas man išsaugojo. Mes esame čia susirinkę priešais Šventojo Petro baziliką Romoje ir trokštame išreikšti ypatingą vertę, kokią Dievo akyse turi tėvo Massimiliano Kolbės kankinystės mirtis. Per mirtį, kurią ant kryžiaus išgyveno Kristus, išsipildė pasaulio atpirkimas, nes ši mirtis turi aukščiausios meilės vertę. Per tėvo Massimiliano Kolbės mirtį tokios meilės aiškus ženklas atsinaujino mūsų amžiuje, kuris labai intensyviai ir įvairiais būdais reiškiasi nuodėmės ir mirties grėsmė. Ar tokia mirtis ypatingai ir įsismelkiančiai neprabyla į mūsų epochą, ar ji nėra ypatingai autentiškas bažnyčios liudijimas šiuolaikiniame pasaulyje? Todėl aš savo apaštališkosios valdžios gale patvirtinau, kad jis po palaiminimo būtų garbinamas kaip išpažinėjas, o nuo dabar tegul bus garbinamas ir kaip kankinys. Del mondo contemporaneo e perciò in virtù della mia apostolica autorità ho decretato che Massimiliano Maria Kolbe, il quale in seguito alla beatificazione era venerato come confessore, venga d'ora in poi venerato anche come martire.